Sveiki visi, visai neperseniausiai atsirado iOS 13 versija, turbūt dauguma mūsų ją jau turime ir šiandien norėčiau apžvelgti savo top 5. Vienas iš penketukų yra volume, tai reiškia notifications, ne, kai mes keičiam garsą. Kai mes keičiame garsą, dabar volume meniu atsiranda kairiai pusėje šalia mygtukų, su kuriais mes keičiame garsą. Žiauriai ilgai iš to laukiau, nes tas annoying vidury ekrano atsirandantis meniu mane labai išknysdavo. Ypač, kai aš norėdavau padaryti skinšūtą. Sakykime, darant skinšūtą yra fotoaparato garsas, ar ne? Jisai mane erzina. Visada darydamas skinšūtą, aš padarydavau mute, laukdavau, kol išnykstas daiktas iš vidurio ekrano ir tik tada darydavau skinšūtą. Nes skinšūtas pasidarydavo su būtent tuo meniu. Tas labai labai nervuodo. Dabar, kaip matosi, jisai atsiranda viršuje ir pakankamai greit išnyksta. Dar greičiau išnyksta keičiant garsą. Galima keisti mygtuką, žinoma, galima keisti ir touchscreen'ą. Labai, labai, labai superinis dalykas. Tai yra, netgi sakyčiau, turbūt man labiau patinka už visus likusius 4 top 5-tuke. Antroje vietoje iš top 5 būtų battery. Atrodo irgi labai nežymus pakeitimas, apie kurį turbūt daug kas dar ir nežinote. Trumpai apie jį papasakosiu. Kad jį aktyvuoti, turbūt, ar gal netgi jis automatiškai aktyvuojasi, aš dabar iš tikrųjų nepasakysiu, reikia nueiti į settingsus, susirasti, kur yra battery, užeiti tenais ir užeiti į battery health. Jo, visgi galima jungti arba išjungti, tai yra optimize battery charging. Reiškia, šitas principas yra tausoti jūsų bateriją, kai jūs kraunate per naktį, sakykime, ar ne? Reiškia, telefonas žiūri jūsų behavior, jeigu jūs keliatės ir einat mėgoti tokiu pačiu metu, nu, arba panašiai, reiškia, telefonas pakrauna bateriją iki 80% ir sustoja. Reiškia, jisai nebėra kraunamas ir jeigu, sakykime, keliatės kokią 8, tai telefonas paskaičiuoja, kiek reikia dekrauti tos likus 20% ir likus tam terminui, sakykime, valandai, pradeda vėl krovimą, dekrauna iki 100% ir kai jūs pabundate, jūs turite telefoną su 100% pakrautą bateriją. Ir tai yra labai superinis daiktas, nes iki šiol būdavo taip, kad jeigu jūs paliekate per naktį krautis, pasikrovus bateriją 100%, ji vis tiek yra toliau kraunama. Šiuo atveju tai apsaugos nuo baterijos susidėvėjimo ir aš manau, kad baterijos laikys daug ilgiau. Superinė versija. Trečioje vietoje, turbūt daugumai jums bus tai pirmoje vietoje, bet man tai yra trečioje vietoje, tai būtų dark modas. Aš nesu kažkoks labai užkietėjęs ten fanatikas dėl to dark modo, kaip supratau, yra dauguma iš mūsų, bet tai yra į naujovę iPhone rinkoje, iOS rinkoje, na ir aš ją naudoju. Kol kas aš ją naudoju tik iš dalies, tuoj parodysiu kodėl. Einam į settingsus, susirandam, kur yra display and brightness. Na ir čia mes galime prijungti iš light į dark mode. Aš esu pasidaręs automatic šitoj vietoj ir nusistatęs laiką. Tai reiškia, aš noriu, kad dark mode'as įsijungtų tik tais nuo 7 vakaro, o grįžtų į light mode'ą 7:30 ryte. Galima padaryti sunset to sunrise, reiškia, telefonas automatiškai pagal vietovę, pagal lokaciją, kuris randatės, automatiškai junginės dark mode'ą arba light mode, na, switchings tarp jų. Arba galima tiesiog šitą išjungti ir automatiškai iš karto pereiti, tiek į dark, tiek į light ir tik jį turėt, bet kol kas aš bandau pratintis prie dark mode, tiesiog jį naudodamas vakarais. Na, įdomi inovacija, na, nepavadinčiau inovacija, bet naujas dalykas iOS'e, tai iš pradžių pabandysiu tai panaudoti, jeigu tas dark mode'as man prilips, galbūt ateityje naudosiu tik jį. Kuom jis gerai, kadangi jisai naudoja mažiau spalvų, jūsų baterija tarnaus ilgiau. Tai reiškia, jeigu pas jūs įsikrauna baterija ten iki 6 valandų, tai galbūt laikys iki 7 ar ilgiau. Ta prasme, lėčiau įsikraunės baterija dienos eigoje. Ketvirtoje vietoje tai būtų Safaris. Safaris, naršyklė Safaris. Čia yra du dalykai, kas man patiko joje. Tai visų pirma, sakykime, nuėkime į kokį nors tinklapį, ar ne? Kaip mato, tinklapis yra didelis. Na, didelis. Ta prasme, jis yra ilgas, ar ne? Jo viso nematome viename ekrane. Tačiau, jeigu mes padarome skinšūtą,
mes galime turėti visą tinklapį tam skrinšūte, kaip matot. Tai yra viena nuotrauka, kuriame yra visas page'as. Reiškia, mes galim pasidaryti visą skrinšūtą, o po to kirpytis, kur mes norim. Pavyzdžiui, norim įsikirpti kažką, na, šitą, sakykim, vietą, ne? Mes pasiimam kropą ir tiesiog sumažinam tą tinklapį kitos vietos, kurie mes norim iškirpti. Na, sakykim, šitaip, ar ne? Bumpt ir bumpt. Viskas, mes turim šitą vietą išsikirpę ir mes ją kažkur galime naudoti. Kitas dalykas, kas man patinka Safari'e, tai yra rodiklytė. Ten, kur vedame adresą, šalia yra mėlyna rodiklytė. Tai yra downloads. Mes galime kažką atsisiunti iš karto greituoju būdu prieiti būtent prie to failo. Kaip matote, aš turiu dvi nuotraukas atsisiuntęs. Jeigu aš paspausiu ant to failiuko, man nenukels į nuotraukas. Tačiau aš to nedarysiu, nes na, nuotraukos yra privačios ir aš jų viešinti visai nenorėčiau. Taigi, Safari'e du superiniai dalykai, kurie atsirado. Download skilties ir screenshotai. Full page screenshotai. Na ir paskutinis penktas dalykas, kas man iOS'e labai patiko, 13 iOS'e, tai yra Reminders. Prieš tai Reminders man buvo, nu, tokia neišbaigti visiškai. Dabar jie man atrodo tobulai. Aš turiu listą, aš į kiekvieną listą galiu eiti atskirai. Aš turiu, sakykime, atskiras sekcijas šiandienos, pavyzdžiui, jeigu aš reminder užsidedu šiandienai. Flagged turiu, galiu netgi vėliavėlės dėtui paryškinti, pavyzdžiui, kurie eventai yra labai svarbus, ir scheduled. Principas yra tas, kad labiausiai, kas man čia patinka, tai kad dabar tai yra labai gražiai išdėliota, ar ne, viskas savo vietose. Prieš tai buvo bordakas visiškas. Ir kaip minėjau, turiu susikūręs, pavyzdžiui, 4 listus ir užėsiu kažkurį listą, pavyzdžiui, wishlist, aš turiu tik tą listą, ne, aš nematau kitų listų. Prieš tai buvo matomas tas listas ir jį uždarius matau iškart kiti. Ir vienas vis dar buvo atidarytas, man tas labai nepatiko. Taigi, tiesiog susikūri listą, labai paprasta, apačiai paspaudus add listą, pasirinkam spalvą, kokią norim, įrašom kažkokį pavadinimą, priskiriam kažkokį tai ikoną ir done, viskas, listas sukurtas. Daug malonesnis listas. Aš listus dažnai naudoju, ypač eidamas apsipirkti. Na, šiuo metu yra tuščia, jokių planų pirkimui. Kalbant apie listus, yra užlistas. Čia yra keletas dalykų, ko man reikia. Jeigu jūs neturite kur dėti pinigų, galbūt ką nors galite nupirkti man iš to. O šiaip, ačiū, kad žiūrėjote. Tai buvo mano top 5 features, kurie man patinka būtent iOS 13. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki.